Sveiki gyvi. Šį kartą kalbėsime apie renovuojamų daugiabučių namų kokybės priežiūros valdymą. Ir studijoje būsto energijos taupimo agentūros projektų įgyvendinimo kokybės priežiūros skyriaus vedėjas Edvardas Petrauskas. Sveiki gyvi. Labai diena. Taigi, būsto energijos taupimo agentūra, bendradarbiaudama su ekspertais, parengė metodinę priemonę pastatams modernizuoti skirtą tipinių detalių priemonių ir techninių sprendimų katalogą. Štai jis dabar mano rankose. Na ir ponė Edvardai, iš karto klausiu, kodėl tai buvo daroma? Na, jeigu atsakyti vienu žodžiu, tai dėl kokybės. Jeigu plačiau... Tai natūralu, kad renovacija daugiabučių namų gyventojams kelia tam tikrų klausimų susijusių su statybos darbų kokybės užtikrinimu. Agentūros kokybės priežiūros skyriaus specialistai nuo 2013 metų atliko daugiau kaip 2000 renovuojamų namų patikrų. Ir rezultatai rodo, kad iš esmės kokybės užtikrinimas eina gera kryptimi. Kaip tik viena iš kokybę užtikrinančių priemonių, būtent ir yra šis išleistas pastatų modernizavimui skirtas tipinių detalių ir sprendinių katalogas. Pone Edvardai, ar teisinga būtų sakyt, kad būtent tas brokas ir padarė lemiamą įtaką štai šito katalogo atsiradimui? Ne, tikrai ne, nes apie broką mes negalim kalbėti kaip tik apie statybinį broką. Mes turim omeny, kad broką įtakoja praktiškai visi statybos proceso dalyviai, tiek ir projektuotojai, tiek ir techninis prižiūrėtojas, tiek ir patys statybininkai, tiek ir projekto administratorius ir net dalinai net gyventojai. Kadangi statybos procesas, tai čia ne nauja statyba, čia modernizavimas, jisai vyksta jo techninis darbo projektas parengiamas pagal investicijų planą, investicijų planui pritarė gyventojai, jeigu gyventojai eigoje keičia kažkokius tai sprendimus, tenka koreguoti investicijų planą, po to taisyti techninį darbo projektą ir vienu žodžiu dėl to galimai irgi nukenčia po to kokybę, kadangi gaunasi statyboje pertraukos technologinės. Tai dabar sakykit, ar šis katalogas gali pakeisti modernizavimo techninį projektą? Katalogas techninio darbo projekto tikrai pakeisti negali. Vien jau todėl, kad pagal statybos įstatymą be techninio darbo projekto savivaldybė statytojai negali išduoti leidimo statybai. Tačiau pastebime, kad techniniam darbo projekte trūksta detalumo. Kitaip sakant, statybininkai šiandien dažnai gauna techninį darbo projektą nepakankamai detalų. Todėl manome, kad kataloge esantis techniniai sprendiniai ne tik, kad užpildys tą spragą, bet netgi ir gal sumažins laiko ir darbo sąnaudas pačio techninio darbo projekto rengime. O kokie specialistai rengia šį katalogą? Katalogą rengia statybų ekspertai, statybų srities profesionalai, praktikai, recenzavo katalogą Gedimino technikos universiteto, Kauno technologijos universiteto profesoriai. Pone Edvardai, tai jau baigtinis produktas, ar jisai bus atnaujinamas laikui bėgant? Na, žinote, gyvenimas juda pirmin. Statybos sektorius irgi vietoje nestovi, atsiranda naujos technologijos, atsiranda naujos medžiagos, todėl mes planuojame katalogą plėsti, tobulinti, kaip ir priklauso. Tai dar kartelį, kam yra skirtas šis leidinys ir kas bus jo tikrieji vartotojai? Visų pirma, leidinys yra skirtas statybos sektoriaus veikėjams pagrindiniams, tai statybos proceso veikėjams, tai būtent projektuotojams, statybininkams, statybos techniniams prižiūrėtojams ir projekto administratoriui. Norėčiau išskirti projekto administratorių, nes pagal statybos įstatymą projekto administratorius kaip užsakovas irgi privalo rūpinti statybą, jisai atsakingas už statybos darbų kokybę. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, priminsiu, jog studijoje svečiavosi Edvardas Petrauskas, būsto energijos taupimo agentūros projektų įgyvendinimo kokybės priežiūros skyriaus vedėjas.